kitas populiariausias portalas Dzūkijoje. Kreipiasi į mane ieškodama pagalbos. Dėl įstaigoje, kurioje dirba vykstančių įtartinų veikų, pasak jos, dėl efektyviai įdarbintų asmenų, jie yra netartą informavusi Alytaus miesto savivaldybės kultūros skyriaus vedėja Vilma Liaukuvienė, kuri jokių veiksmų kaip atsakingas žmogus nesijėmė. Ir priešingai Daiva pradėjo jausti psichologinį spaudimą ir netiesioginį siūlymą išeiti iš darbo. Prieš 3 savaites Daiva kreipėsi į kitą tarybos narį, tačiau irgi nesulaukė pagalbos. Kaip numanom, direktorius sužinojo apie tokius kreipimusis kultūros centro. Nusižengimai yra irgi, visi mes žinom, kad kiekvieną kartą direktorius turi daugiau savų ir mažiau savų, yra sutartys, kurios sudaromos išskirtinai su keliom asmenybėm, kur sumos yra protu nelabai suvokiamos, kaip Viktoras Gerulaitis, kuriam mokami užvedimą atlyginimai, čia visi jau žinot, kiek kainuoja vedančiojo paslaugos. Yra sutartys su įstaigom, kurios kiekvieną kartą atveždamos spektaklius gauna vis kitokią salės aptarnavimo paslaugų kainą, mažesnė, didesnė, nuo ko tai priklauso, aš nežinau. Aš suprantu, kad sutartis mes surenkam, nes dar dirbo mūsų darbuotojai Ieva Andruškevičiūtė, kuri arba aš, arba jinai surinkdavom kompiuteriu tas sutartis. Tačiau visas sumas visada mums sakydavo vienintelis direktorius, nes tai buvo jo kompetencija nustatyti salės įkainius. Dėl koncertų vedimo, dėl salį, taip, jeigu koncertas yra pasakoma mum, gali net parašyti kitą salytę, ne tą, kurioje vyko koncertas, kad tai būtų pigesnė įmoka. Gali būti salės laikas sutrumpinamas tiek, kiek jisai to norėtų. Yra pas mus tokia patalpa prezidiumas, kur yra mažytė, nedidelė patalpa. Savivaldybės taryba nėra nustačius jos įkainių, nes nu, kaip dar jinai taryba priėmė tų sprendimus, jinai, man atrodo, nebuvo suremontuota, nebuvo sutvarkyta, tačiau dabar jinai yra sėkmingai išnuomojama. Tikrųjų, tų etatų pas mus yra gana daug, 35. Tačiau mūsų kultūros centre, kaip aš sakau, legaliai, realiai dirba 15 žmonių. Tai yra tie žmonės, kurie pasirašė, kad aš likčiau darbe, nes jie visi žino ir jie visi suvokia, kad po to iš karto bus tvarkomas su jais visais. Kodėl atleidžiat jie? Pagrindinis priežastis, kodėl atleidžiat, tiksliau naikinat juos atopas? Nu, todėl, kad darosi perteklinė pareigybė, todėl, kad mes užsidarom jau metai laiko, kaip nedirbsim, nebus jokių renginių, tai, nu, žinot, toks gaunasi truputį tyrinėjimasis užpakaliais. Ar šiandien visi darbuotojai, kurie yra darbo grafike, yra šiandien darbe? Mes jau galim dabar pamatyti rasti. Nu, pradžiui, Dainava, kadangi Dainava turi tarybos sprendimų patalpas miesto teatre, jie tenais dirba. Pavilonės turi patalpas vidurinėjai mokyklai, Dzūkijos vidurinėjai mokyklai, tenai dirba. O ši čia ateina po, darbuotojai turi po 0-2, po, pavyzdžiui, Varsos. Ir kurie ateina, tvarko natas, jų toks dabar darbas. Vardinkim, iš tikrųjų, pagrindinė priežastis, kodėl atleidžiamas šis žmogus, kreipėsi generalinę prokuratūrą, kaltindamas jūs korupciją, pinigų švaistymų, plovimu. Aš manau, kad matot, kažkaip tai buvom kažkada taip artimai susiję, o dabar matyt toks moteriškas pavydas, aš nebesu jie. Nesvarbu, kad atostogauja ir kontrolierius pas mus ateina, ir jo pavaduojantis asmuo. Mes per kokią parą, manau, surinksime visas faktinės aplinkybės. Dėl viso to, kas čia yra surašyta, visi tie priedai, tai be abejo visą tai reikia pagrįsti ir dokumentais, kurie šiuo metu yra KKC, tai tas artimiausiu metu ir bus padaryta. Aš manau, kad penktadienį mes jau ryte galėsime labai objektyviai įvertinti, kiek visą tai iš tiesų yra pagrįsta, nes dabar kaltinimai yra labai rimti ir pakankamai aiškus. Čia yra eina kalba apie, sakykime, kažkokius tai fiktyvius galimai susitarimus, kad žmogui sumokėtų už tai, kad jis buvo, bet jo nebuvo, už tai, kad renginys tai vienur, tai kitur, įkainiai yra skirtingi. Tai čia yra eina kalba apie žalą padarytą savivaldybei.
Tai aišku, kad tai yra pakankamai lengva patikrinti ir tas artimiausiu metu bus padaryta. Direktorius nuo rydienos turėjo atostogaut, bet nebeis atostogaut. Jisai visame šitame dalyvaus ir be abejo turės paaiškinti, kas kiekvienu iš epizodų yra nutikę ir pakankamai greitai visas šitas įvyks. Tuo pačiu tenais, kur yra minimas savivaldybės darbuotojai arba kas žinojo, ko nežinojo, tai sakykime politiškai aš to niekaip nevertinsiu, bet kalbant apie savivaldybės darbuotoją, tai taip pat bus šitos medžiagos pakanka, kad būtų sudaryta tyrimų komisija, tyrimų grupė, kuri įvertins vėlgi, ar žinojo ir ar čia yra taip, kaip va čia viskas, sakykime, tame rašte atrodo, ar ne. Tai šią akimirką negalima sakyti, kad kažkas kaltas ar nekaltas, bet pagrindo tirti, tai čia mažų mažiausiai yra. Ir aš tik tai labai sveikinu iniciatyvą ir dabartinės pavaduotojas, kad tokie klausimai yra keliami į viešumą, to norėtųsi. Tai nėra blogai, jokiais būdais ir šitie tyrimai visa tai yra tvarkinga ir taip ir turi būti. Mes matome, kad Lietuvos mastu tokie dalykai pastaruoju metu, sakykime, dažniau nutinka, tai taip ir turėtų būti. Tie klausimai, visi atsakymai turės būti pateikti ir iš esmės tai yra gera proga išsiaiškinti, ar viskas toje įstaigoje yra gerai. Populiariausias portalas Dzūkijoje.